Sveikas, Rapolai. Sveikas, Rafaeliu. Matau, tu esi susikaupęs. Turbūt turi daug įdomių žinių ir naujienų. Taip, turim labai daug naujienų, susitinkam po 5 dienų pertraukos. Dabar yra ketvirtadienis, jau rugsėjas, yra jau rugsėjo 5 diena. Jau prasidėjo ir mokslo sezonas kai kam. Kai kam darbų sezonas tik tais įsivažiuoja. Ir jo, kaip matot, ir mes šiek tiek vietą pakeitėm, visai kitoje aplinkoje sėdim. Tai čia mūsų turbūt tokia bus kaip antra studija. Na, bandom save. Pažiūrėjom, kaip vienoje studijoje sekėsi, žiūrim, kaip antroje studijoje sekėsi. Taip. Tai aplinkas keisim. Galimai dar ir kokia 3 ir 4 studijos atsiras greit. Tai va, ką šiandien turim? Šiandien turim aktualijų. Šiandien jo turim aktualijų, šiaip krepšinėje, kad ir sezonas neprasidėjo dar, bet buvo naujienų. Vat vakar užvakar. Tai kas vyksta Graikijoje, ką daro Pirėjo Olympiakos. Tai turbūt nuo jo ir pradėjome. Pradėkim nuo Evano Fournier. Čia aš tiesiog nesupratau. Iš gerosios pusės nesupratau. Žinok, aš tikėjausi to, bet iš ties irgi nesupratau to, nes turbūt žaidėjas, kuris galės kandidatuoti dėl patekimo, dėl išrinkimo į MVP Eurolygos. Taip, bet čia, matai, čia labai, sakyčiau, Fournier turi labai platų aspektą. Jisai gali būti labai geras arba gali būti pakankamai blogas žaidėjas. Jo, turbūt paskutinį sezoną NBA tą ir parodė. Nes... Taip, labai bus sunku nuspėti, kaip jis atrodys FIBA krepšinyje. Bet, kaip jis už Prancūziją labai gerai žaidžia. Tose pačiose olimpinėse, kad ir jau nežibėjo kaip senais laikais, bet neblogai atrodė, vis tiek svarbi dalis buvo. Ne, tai faktas, Fournier yra, negalima abejoti jo talentu, žinai, jisai vis tiek. Jau ne pirmus metus jis yra. Ne pirmus metus jis yra Prancūzijos, po Tony Parkerio karjeros baigimo, jisai realiai visą tą laiką yra pagrindinis Prancūzijos rinktinės gynėjas. Taip, perėmė jo rolę. Ir aš dar norėjau pakalbėti labiau iš Olympiakoso pusės, mane nustebino, nes aš kiek įsivaizdavau, Olympiakoso pajėgumai nėra tokie dideli kaip PAO, jie visada turi pakankamai aišku biudžetą, taip, jie turi didelį biudžetą, bet aš nesitikėjau, kad jie irgi gali pradėti taip švaistytis pinigais ir aš manau, kad tai įtakojo tas Panathinaikoso titulas, kaip jie pasitaškė. Šiaip gerai sakai, aš turėčiau turbūt sutikti, nes, jeigu tu nelaimėjai titulą, reikia kažką keisti. Jie kelintus metus, kaip pats ir pasakei, savo biudžetą jau iškart yra kaip nusistatę. Ir dabar eina stambiai, juda taip, kaip prieš tai nejudėjo. Ir ne pirmas žaidėjas toks garsus, kurį jau pasirašė šį sezoną. Ir iš ties įdomu dabar, kasgi ir būtų šitų dviejų graikų gigantų geresnė komanda. Taip. Ir aš net sakyčiau, kad labai tokį long shotą dėsiu, bet aš manau, kad čia bus Eurolygos finalas, Graikijos derbis. Aš to labai norėčiau, bet aišku, sezonas ilgas, viskas gali pasikeiti. Ir šiaip neseniai Olympiakosas paskelbė savo žaidėjų algas, tai šiaip labai nustebino. Aleksandras Vezenkovas, grįžtantis į Eurolygą, uždirbs beveik 4 milijonus, 3,7 milijono. Na, jisgi buvęs MVP, tai kaip ir logiška. Keenanas Evansas uždirbs vos pusę milijono. Jo vertė pusė? Tik pusę milijono. Čia, žinai, aš galvoju, taip, čia nėra jo vertė tikrai. Čia tikrai ne jo vertė. Žalgiris jam mokėjo daugiau šį sezoną. Vezenkovas ne 8 kartus geresnis. Taip. Čia tiesiog, manau, buvo suderinta dėl traumos, kadangi Evansas praleis didžiąją sezono dalį, arba gal net ir visą sezoną, tai ne veltui turbūt šį sezoną jis uždirbs tik tais pusę milijono. Bet šiaip... Tik tais pusę milijono, taip. Bet šiaip pasižiūrint, tas pats Tyleris Dorsis susigrąžintas iš Fenerbahčės. Evanas Fournier minėjom, Alekas Petersas išlaikytas, Vezenkovas grįžta, Nikola Milutinovas, Mustafa Folas, priekinė linija yra, nežinau. Tai turbūt galima ir vėlgi paklausti, ar tai nėra pati geriausia priekinė linija dabar. Na, aš manau, kad Eurolygoje tai tikrai taip, nes pasirinkimas yra belekoks. Vezenkovas ir Petersas. Wow, čia jeigu kalbant apie 4 numerius, tada centrai Mauzesas Raitas, Nikola Milutinovas, Mustafa Folas. Wow. Tas pats Dorsi ir Evansas. Jo, būtent gynėjai irgi ne ką nusileidžia. Taip. Ir kalbėjom apie PAO, jie iš PAO
persivelėjo Vildozą, nes Čia šiaip įdomus ėjimas, jis nėra tokia kaip pagrindinio šviesumo žvaigždė, bet aš manau, tai įtakos biškį ir pačiam Vildozai bus noras atsirevanšuoti savo buvusiam varžovam. Ne varžovam, kaip čia. Savo buvusiai komandai norės įsirodyti savo tikrąją vertę. Tai taip, apie Olimpiakosą, manau, taip. Tai kaip manai, ar... Kuri iš komandų laimės titulą, ar... Ne, dar turim ir kitų variantų, žinai, tas pats Madrido Realas. Taip, kad ir norisi jį nurašyti, bet niekada to negalima daryti. O kaip tu įsivaizduoji, kiek šansų, kad įvyks tarp šitų komandų finalas Eurolygos didysis? Jeigu spėti, kuris finalas tarp kokių dviejų komandų realistiškiausias, turbūt šis ir būtų. Ir po šito pasirašymo tikrai taip. Po šito taip, nes Panathinaikosas jau ir taip buvo laimėjęs, jie ir vėl pasirašė skambių vardų ir jeigu praeitą sezoną jie buvo antri favoritai po Realo laimėti, dabar jie veikiausiai favoritai, kartu su Olimpiakosu, bet būtent kartu su Olimpiakosu, pagal pavardės, du ryškiausi klubai Eurolygai. Taip, be jokių abejonių, tai aš taip ir kol kas prognozuočiau. Ir dar vienas paskutinis klausimas, tai kuri šitų komandų visgi atrodo geriau ant popieriaus dabar, kaip tau atrodo? Sunkus klausimas, aš žinau, kad pasirašė Lorenzo Brauną iš Maccabi Panathinaikosas, bet man kelia dvejonių šitas įvykimas. Aš pasakyčiau, kad Panathinaikos gynėjų linija yra geresnė už Olimpiakoso, bet Olimpiakoso priekinė linija yra tuo tarpu geresnė už Panathinaikosą. Bet šiaip įdomus dalykas, turbūt krepšinis gan kontrastuos tarp šitų dviejų komandų. Ir šiaip labai skirtingos komandos vien ta prasme, kad vienoje yra treneris Barcokas, kur yra aiški sistema, aiškios žaidėjų minutės, daug žaidimų be kamuolio, kitoj pusėje Erginas Atamanas, visiška laisvė žaidėjams, visiškas pilnas atsipalaidavimas. Tai irgi labai dvi graikų komandos, dvi labai stiprios komandos, bet tuo pačiu ir labai skirtingos. Ir šiaip dar labai trumpai Graikijos klubinis krepšinis tikrai įrodinėja savo vertę. Ypač Eurolygoje. Anksčiau būdavo turkai tokie. Anksčiau buvo turkai, taip iš ties keičia. Ir įdomu net kodėl taip pasikeitė viskas, gal pinigai daro savo vėlgi. Bet šiaip smagu žiūrėti, nes aš pasiilgau to graikiško derbio, tikro graikiško derbio, kai šios komandos dominavo ir kai tu laukdavai tos atmosferos. Dabar taip turi, bet biškį nusėdę buvo pastaraisiais metais. Aš dabar manau, kad po šių metų, pakils į savo aukštumas. Taip. Tai manau tiek apie Olimpiakosą, dar galim užsiminti, kad Kailas Hainsas baigė karjerą, tikrai pagarba šiam žaidėjui. Jo, tai geriausi žodžiai apie jį, nes tai geriausi žodžiai. Visiška legenda Eurolygos, aš jei neklystu ir daugiausiai rungtynių sužaidęs Eurolygoje. Taip. Amerikietis, kuris įsirašė savo vardą į istoriją ir šiaip tuo pačiu Olimpiakosu daug ką padarė. Taip, su Olimpiakosu ir Eurolygą laimėjo. Ir šiaip iškart krenta į akis 1,98 m ūgio krepšininkas, vidurio puolėjas, visiška jėga po krepšiu. Kaip jis tos kamuolius atsikovodavo, blokuodavo metimą. Čia vėlgi Deniso Rodmano atitikmuo. Tai turbūt dabar šoksim prie pagrindinės mūsų temos. Šiandien daugiausiai laiko skrisim Lietuvos garsiausiams krepšininkams ir jų perspektyvoms ateinantį sezoną, tai pakalbėsim turbūt pradžioj nuo jaunimo pradėsim ir paskui paminėsim ir mūsų veteranus. Tai turbūt galim pradėti nuo skambiausios pavardės. Skambiausia pavardė be jokios abejonės Matas Buzelis, Chicago Bulls. Taip, 11 šaukimas. 11. Šiaip įdomu, kad tik 11. Aš kaip ir turbūt daug kas tikėjausi, kad jis bus aukščiau. Ir aš galiu paklausti, nežinau, kiek tu sekėjai NBA draftą šiais metais, tavo nuomonė, ar jis vertas tikrai 11 pozicijos? Gal jis aukščiau turėtų, ar gal be abejo žemiau? Ne, tai faktas, kad turbūt mes lietuviai visi manom, kad jis turėjo būti pašauktas anksčiau. Tai nežinau, kažkas ten jį dar bandė prieš draftus į tą patį penketą kišt, gal jis ir nėra vertas to penketo. Bet, taip, ir aš tikėjausi jį matyti aukščiau ir dauguma užsienio ekspertų buvo nustebę. Žinai, man buvo įdomus tas pasikeitimas, nes aš pamenu praeitą vasarą buvau žiūrėjęs, jis buvo prognozuojamas pirmų būti.
ir per vienus metus ganėtinai daug pasikeitė. Taip, ten buvo ir traumos, ir, nežinau, žmonės taip... Fiziniais duomenimis jau abejoja. Fiziniais metimų labai iš distancijos pradėjo žmonės tiesiog abejot, kai tik artėjo draftai, tuo daugiau abejonių aplink jį prasidėjo. Tai va tas man šiek tiek keista, bet aš manau, kad čia jam išeis tik į naudą, kad jis buvo pašauktas vėliau, jis turi ką įrodyti, jis yra geroje organizacijoje. Taip, aš iš tiesų patenkintas, kad... Ir gimtajame mieste, tarp kitų. Būtent gimtajame mieste, tai jausis kaip savo namuose, na, ir gerai, kad reikės įsipaišys į tą komandą, reikės, kad ir žais startiniai sudėti bent jau dažniausiai. Ir... Aš tai ką matau dabar iš Bulls sudėties, tai jisai turėtų būti startinė penkė. Na taip, pačių Bullsų situacija tokia gan aiški, nes jie ir daug prarado ir pastaraisiais metais, na, iš principo nežiba. Tokia komanda, kuri tinkama vystyti su žaidėjų tokiam kaip Buzelis. Manau, kad šį sezoną bus ne apie pergalės, netgi sakyčiau, šitą komandą. Jo, bet pergalės tik tais, statistikos sferoje reikės bus. Tad čia klausimas, kiek tu prognozuotum, kokias jo rodiklis prognozuotum, pagrindinės 3? Na, taškai atkovoti kamuoliai yra 17-18 taškų. Taip. Kokie 7 atkovoti kamuoliai ir 4-5 rezultatyvūs perdavimai. Ir dabar galim pasitikrinti jo statistiką G lygoj ir pažiūrėsim, ant kiek aš esu. Kiek jis tampa. Tai. Šiaip labai kaip tu prognozuoji? Žinai, aš gal ir tikiu jo pasirodymų gerų ir manau, kad jis kokių 30 minučių arti to kaip turėtų gauti. Bet turbūt spėčiau, kad biški daugiau atkovotų kamuolių ir biški mažiau surinktų taškų bus pirmąjį sezoną. Nes taip, tos dvejonės dėl pataikymo yra ir pas mane. Ir aš, kad ir esu lietuvis ir kad visą laiką jos palaikysiu lietuvius savo gimtuosius, nežinau. Tikrai aš tikiu, kad Buzelis pasieks tą, kas iš jo tikimasi, bet nuspėčiau 15 taškų bus. Nu tai va tu esi arčiau tiesos, 14 taškų, 14,5 taško, 7 atkovoti kamuoliai ir tik 2 rezultatyvūs perdavimai. Aš čia šiek tiek labai išpučiau jo sugebėjimus, bet jo, aš visada apie lietuvius kalbu optimistiškai, tai dėl to ir pasakiau, kad jisai gali tokią statistiką. Turbūt kalbant apie optimistiškai, Deividas Sirvydis, va čia, žinok, sakyčiau, net yra jis man šiaip yra labai optimistinis žmogus. Toks, aišku, įdomus mano pareiškimas, šiaip tikrai vienas geriausių talentų Lietuvoje per pastaruosius metus. Tik man įdomu dabar ta situacija. Vakar Žalgiris žaidė draugiškas varžybas prieš Utenos Juventus ir jisai buvo vienas iš rezultatyviausių, 12 taškų. Platesnės statistikos aš nežinau, bet Sirvydis žaidė ir man įdomu būtų sužinoti tą tikslų jo minučių skaičių. Aišku, tai tik draugiškos varžybos, bet vat ką norėjau pasakyti, tai kad aš nežinau, kiek jis žais. Ir čia labai priklausys ir jo statistika. Bet ir jo, aš manau, vien tai, kad jis su 12 taškų buvo rezultatyviausias savo komandai, daug ką pasako, kad veikiausiai gavo apylygiai žaisti pagrindiniai žaidėjai. Visi ten labai panašiai. Ir, turbūt net ir visi, nes tų lyderių pažalgiai daug. Jeigu taip spėti, ar labiau norėti, 20 minučių Eurolygo aš tikrai norėčiau. Aš irgi tikrai norėčiau jau. Ir manau, kad jis yra vertas. Ir būtent aš manau, jis tikrai vertas, nes Eurocup'e ar Čempionų lygos. Eurocup'e, jo. Eurocup'e jis tikrai tą įrodė, jei neklystų 17 ar 19 taškų. Beveik 19. Beveik 19 taškų. Tai rezultatyviausias žaidėjas, skaičiai kalba patys už save. tą Lietkabelį, kuris buvo praeitą sezoną atvedė ir į Final Four LKL. Taip. Ir tampėsi su Žalgiriu, kuris, taip nukraujavęs buvo, bet vis tiek nebuvo taip jau toli ir nuo lygių, kad 2-2 būtų. Todėl nežinau, ko iš jo tikėtis tiksliai, bet aš manau, su ateinančiais metais jis įsitvirtins Lietuvos rinktinį kaip startinės sudėties žaidėjas. Aš irgi labai tikiuosi ir aš net nebejoju, kad jau Eurobaskete už metų, kuris vyks
Sirvydis bus vienas iš vedančių žmonių ir turbūt jisai kažkiek net ir bandys perimti tą Grigonio rolę. Ir aš labai tikėčiau. Šiaip aš norėjau apie tai pakalbėti, nes jis turbūt ir užims būtent Grigonio, apie kurį mes nepakalbėjom, nes kuris Panathinaikose žaidžia, bet būtent pas jį ir buvo gan blankus sezonas, kad ir jo komanda laimėjo. Ne, žinok, Grigonio sezonas buvo geras, bendrai paėmus, jisai turėjo netgi, sakyčiau, atgaivos sezoną. Dvi ženkliai, pas jį buvo liūdni play-offai. Bet ten buvo situacija tokia, kad jam netikdavo match-upai ir Atamanas šiek tiek mažiau naudodavosi Grigonio play-offo etape. Taip, play-offai buvo blankus, bet šis sezonas rinko po 10 taškų, 3 taškus metė gerų pataikymų. Tai tikrai Grigonis turėjo neblogą sezoną. Tik tais, aš manau, kad Grigonis jau dabar po truputį bus nueinantis žaidėjas, o Sirvydis tik dabar pasieks. Aš nežinau, kiek tiksliai metų Grigonėje, man rodos 31. 31, 32. Taip, o juk Sirvydžiui rodos 26. 24. 24, to labiau to. 30 metų Grigonėje. Tai 6 metų skirtumas daug ką pasako. Ir Sirvydis man iš principo atrodo toks žaidėjas, kuris galų gale ir grįš į tą NBA, nes pagal tai kaip... Turi potencialą. Jis tikrai turi potencialą, nes, vėlgi, aš lietuvas, tai visą laiką tikėsiu, kad turi potencialą. Bet, jis tikrai pagal tai, kaip jis juda, pagal tai, kaip jis greitai gali pelnyti taškus, man tai primena savotiškai ir NBA žaidimą. Taip. Čia ta prasme, čia nėra tas pats Deividas Sirvydis iš Ryto laikų, kai jam buvo 18-19 metų, kur tiesiog Deividas stovėdavo kampe ir laukdavo, kol gaus išsimesti tritaškį. Jis tą metimą yra dar labiau patobulinęs, jis dabar sugeba judėti su kamuoliu, turi driblingą, gali kurt atakas. Taip sakant, iš Klėjaus Thompsono perėjo į Stephaną Curry lygį. Lietuviškoji versija. Nežinau, kiek artima šitas palyginimas, bet užskaitysiu, mano mielas draugė. O šiaip jo, ta prasme, kas dar mane labai žavė tas pridėtas jo fiziškumas. Jisai gynyboje dabar nebėra stovelis, kaip anksčiau mėgdavo. Gerai sakai, jo, nes jis būtent yra užaugęs, subrendęs ir labiau peraugęs nei tą žaidėją būstinę, kai duokit man kamuolį, aš mėsiu pataikysiu, o aš noriu prisidėti prie komandos, aš noriu, kad jie ir gerai pultų, ir gerai gintus. Ir man patinka, kad jis pradėjo bręsti. Taip. Kas dar labiau patinka, kad jis turi toliau kur augti. Faktas. Nežinau, kokios jo lubos, bet bus labai įdomu. Tokios faktūros žaidėjai, jų lubos būna aukščiausios dažniausiai, nes jis labai įvairiapusiškas šiuo metu Eurocupe. Įvairiais būdais rinkdavo taškus, tritaškiai, prasiveržimai, vidutinio nuotolio metimai, labai gerai provokuodavo pražangas, tai labai būdavo smagu jį žiūrėti ten, pažiūrėsim, kaip bus Žalgirį, bet aš kažkaip jaučiu, kad Trinkieriui jis visai patinka ir turėtų, gal net ir turėtų dažnai šį sezoną, nes Trinkieriai labai mėgsta keisti penketus, galėtų visai nemažą skaičių rungtynių sužaisti ir startą penketą. Nu tai ką, dabar padarom trumpą pertraukėlę. Jo, ir ką, grįžtam ne prie Žalgirio, o prie jo konkurentų. Prie Ryto, apie Tubelį pakalbėsim dabar. Taip, Ąžuolas irgi labai perspektyvus jaunuolis. Grįžo į LKL praeitais metais iš Amerikos. Irgi NBA, kaip ir buvo NBA. Kaip ir buvo, taip buvo NBA pravėręs duris, taip sakykim. Ir ką, LKL MVP. LKL MVP, jo. Šiaip, antras brangiausias Ryto krepšininkas po Inocho. Po Inocho, taip. Ir, vėlgi, jo, turbūt ir užims svarbią rolę, net neturbūt, to negalima abejoti. Jam buvo žadėta lyderio pozicija, tai sakykim, kad, starto penketo žaidėjas ir vienas iš pagrindinių. Turbūt čempionų lygoje vis dėlto ne jis bus tas pagrindinis mačo uždarytojas, bet, paliks tą poziciją Inochui. Inochas tiesiog, manau, labiau dominuos čempionų lygoje, o Tubelis, kaip tik sakyčiau, kad LKL turėtų geresnius. Jo, klausimas, ar pasiims vėl LKL MVP titulą. Tikrai čia, manau, neklausimas, jisai tikrai nepasiims. Taip, bet aš tikiuosi gan daug iš šio žaidėjo, nes
kad ir jis Sirvydžiui kol kas nusileidžia ir nėra toks geras, bet žinai, amžius vis dėlto 2 metais jaunesnis. Kiek jam 22? 22, kai Davidui 24. 24 jau būtent. Ir, bus įdomu žiūrėti, kaip jis progresuos toliau, nes kol kas atrodo tikrai neblogai pirmas sezonas, jei neklystu, 17.7 atkovoti kamuoliai LKL. Tai tikrai skambų skaičiai ir, be abejo, MVP titulas kalba pats už save. Ir bus įdomu, kaip jis susitvarkys su būtent pagrindinio žaidėjo rolė, nes vėlgi viena būti geriausiu Neptūne, kita yra būti geriausiu Vilniaus Ryte. Taip, ir pavyzdžiui, kalbant, lyginant su Sirvydžiu, tai Tubelis, aš sakyčiau, turi geresnės galimybės atsiskleisti. Visgi žemesnio lygio klubas ir daugiau minučių, aiškių pažadėtų minučių, tai starto 5 žaidėjas, o Sirvydžiui nieks nebuvo garantuojama, tai prieš ateinant į Žalgirį. Tikrai konkurencija kita visgi. Visgi visiškai kita konkurencija, bet Tubelis tikrai turės labai gerą progą atsiskleisti. Ir pasidaryti dar vieną proveržio sezoną. Bet man būtent gerai pasakėjai proveržio sezoną, nes man įdomu, kada jis Eurolygai bus, nes turbūt net ne ar klausimas, o kada. Kada, taip. Ar čia, manyčiau, ne klausimas. Žalgiris domėjosi Tubeliu. Irgi, tiesiog norėjo jį paimti į šito Lavrinovičiaus vietą, į jaunojo lietuvio. Taip, ne tų senųjų. Taip, tikrai taip. Ir žinai, Ąžuolas pats atmetė pasiūlymą, nes jis pats norėjo žaist daug ir Ryto pasiūlymas jam žymiai patrauklesnis atrodo. Ir jis dar daug uždirbs Ryte, apie 200,000. Taip, tiek pat, jei nemeluoti mintis, kiek ir Jokubaitis. Ar panašiai, kiek Jokubaitis pirmosios sezonuose Barcelona. Taip. Skambų skaičiai. Aš gal tuomet ir paklausiu, jei spėti, kiek manai, kad jis rinks taškų atkovotų kamuolių ir rezultatyvių perdavimų. LKL 12 taškų, 5 kamuoliai ir 1 asistas. Čempionų lygoje, manau, mažesni skaičiai, gal apie 10 taškų turi, sakyčiau, apie 10 taškų ir panašiai atkovotų kamuolių, ten 5. Vis tiek skaičiai solidus. Bus vėlgi įdomu stebėti, kaip vystytis toks jaunas žaidėjas, bet kalba ne apie tokius jaunus, apie ne jauną, nei seną. Ignas Boršteikis. Grįžta į Kauno Žalgirį. Po kažkokio mistinio sezono, kur atrodo jis net nežaidė realiai. Kaip ir nežaidė, bet pinigų užsidirbo nemanau. Jo, vėlgi, daugiau nei tas pats Kinanas Evansas. Jis po traumos, bet vis tiek. Kiek apie milijoną. Apie milijoną, taip. Gal net daugiau užsidirbo Ignas Boršteikis ir nepatenkino savo trenerio lūkesčių. Be abejo, minėjai, traumų buvo pas jį ir tai trukdė be abejo, bet dėl to man būtent ir įdomu, kaip jiems seksis toliau Žalgiryje, nes kiek jis gerai išsigydė tą traumą, kaip jis atrodys. Jo, nes dėl tos traumos jisai ir rinktinės stovyklai nepasirodė atrankoje. Aišku, ten paskui po nepatekimo jis sklido kalbos, kad jis būtų kartu su Valančiūnu pasijungęs, jei rinktinė būtų olimpiadai. Bet aš tai manau, kad jis sveikas, išsigydęs, dar mačiau, kad labai neblogai padirbėjo šią vasarą gimtinėje ir dabar labai motyvuotas jis yra Kaune. Ir Trinkieri jo norėjo, ne veltui jisai buvo pasirašytas. Jo, jis nusipirko, bet kažkaip man neatrodo, kad jis bus, kad galėtų netgi turėti tiek pat minučių, kiek Sirvydis. Aš turbūt apsiribočiau kokiamis 15 minučių, taip realistiškai. Aš šiek tiek paprieštarausiu. Aš manau, kad vis dėlto Brazdeikiu bus labiau pasitikima ir Sirvydžiui duočiau 15 minučių, nors labai norėčiau, kad jis daugiau žaistų, faktas. Bet Brazdeikis, manau, virš 20 minučių turėtų žaisti. Nes vis tiek tai žaidėjas jau su Eurolygos patirtimi. Kauno Žalgirį pirmą sezoną. Patirtimi juk. Taip. Iš tiesų žaidė. Orlando Magic jis turėjo visai neblogą sezoną, ta prasme. Ja. Vėlgi, išėjo reiškia nepritapo ir nepakako jam to lygio NBA, ko, turbūt jau į NBA ir negrįžo Brazdeikis, čia jau būtų siurprizas. Bet nežinau, sunku ką nors ir prognozuoti, nes jis,
kartais man atrodo, jam trūksta motyvacijos paprasčiausiai. Tam pačiam LKL aš labai atsimenu labai gerai, kai prieš Vilniaus Rytą tekdavo žaisti ir finalo serijoje. Markusas Fosteris iš jo darydavo šlapę vietą. Tai. Ir va čia kalbant apie gynybą, Eurolygoje jis irgi nebūdavo, jam reikia labai daug motyvacijos, jį reikia motyvuoti ir aš manau, kad Trinkieri šitoj situacijoje yra labai geras variantas. Nu jo, būtent žinom. Nes Kaziukas yra per geras, kad jisai... Mūsų Kaziukas yra geras treneris, bet tiesiog manau, kad... Reikia kartais to itališko solidarumo. Jo, ir Brazdeikiui turėtų būti visai gerų pamokų iš Italo. Tai va, apie Brazdeikį nežinau, ką čia prognozuoti, jeigu taip labai iš akies, kokie 9 taškai. Yeah. Nu, ten atkovotų kamuolių, rezultatyvų statymų, ten po kelis. Taip, 3-1. 3-1. Nu, tai va. Ja, nu apie jį turbūt tiek, aš nežinau, iš tokių pagrindinių žvaigždžių dar apie Jokubaitį galima pakalbėti. Jo, apie Jokubaitį, manau, mes abu pritarsim, kad čia mūsų nuomonė yra labiausiai nustebinęs. Bet iš gerosios pusės. Iš gerosios pusės. Turbūt čia taip, jeigu apibendrinti Lietuvos transferio langą ir pasirašysiu žaidėjų kontraktus, geriausias. Ir pačiam Jokubaičiui ir manau, taip. Makabi gerą žaidėją pasirinko, kuris... Nu, matai, Makabis neturėjo daug pasirinkimų, nes ta rinka, ypač žaidėjų, gynėjų, labai anksti birželio pabaigoje jau beveik nėra pasirinkimo jokio. Ir Jokubaitis buvo turbūt vienas iš geriausių variantų ir jie jį pasiėmė, nes Barsa sutiko jį paleisti. Taip. Ir Jokubaitis uždirbs šiaip visai kosminius pinigus, 700 000 per sezoną, patys žydai taip sakė. Ne Brazdeikio sumos be abejo, bet su laiku, kai subręs ir Jokubaitis turbūt bus... Jei neklystų Barsui, net ir paskutiniam sezonui jisai gaudavo mažiau negu pusę šitos sumos. Tai smarkiai pakilo. Smarkiai pakilo. Bet aš tikiuosi, kad smarkiai pakils ir jo žaidimas, nes būkime atviri, kad ir mes daug tikimės ir to pačio Lietuvos rinktinėje iš Jokubaičio pastarieji sezonai Barcelonoje nedžiugina. Tikrai nedžiugina, manęs ir ta Lietuvos rinktinės patirtis labai nedžiugino. Taip, pasaulio čempionate man patiko jį žiūrėti, bet kai atėjo lemiamos kovos su serbais, Jokubaitis atsisveikino ten. Taip. Ir aš tiesiog ko labai norėčiau, aš labai džiaugiuosi dėl Roko, kad jam pavyko susirasti tokią komandą, kuris turės tikrai daug minučių, aš jam prognozuoju pagrindinio žaidėjo vaidmenį. Sakyčiau, kad jis gali žaisti net ir arti po 25 minutės į rungtynę. Aš tikiuosi, be abejo. Aš labai tikiuosi, bet aišku, Makabis atsisakė Veido Baldvino, tai sunku. Lorenzo Braunas irgi išėjo, tai sunku bus pakeisti šios žaidėjus. Ir jie nelabai turi ką daugiau pasiūlyti, taip, ten yra Tamiras Blatas vietinis žaidėjas į žaidėjo grandy. Mačiau... Abi pavardės bent jau kol kas netokio pat lygio, kaip kad buvusios. Taip, todėl aš... Be abejo, man atrodo, tu jau pat įsiminės, kad Makabis kol kas ne pati stipriausia komanda. Ne, aš kaip kalbėjom prieš podcastą, jeigu dabar žaistų Žalgiris su Makabiu, pavyzdžiui, Kaune, tai Žalgiris man yra ryškus favoritas rungtynėje. Taip, ir net negaliu nesuteikti. Taip. Tai va, aš ko labai noriu palinkėti, kad šitas sezonas būtų proveržio Jokubaičiui, nes yra suteiktos geriausios galimybės jam atsiskleisti. Minutės, pinigai, gaila, kad Makabis vis dar greičiausiai nežais namuose dėl karo, tai reikės Belgrade glaustis, čia toks. Bet rytų fanų nepamatys. Kalbant apie Belgradą, juk ten netoli yra kitas kaimynas lietuvis, Rokas Giedraitis. Galima apie jį dar biškį užsiminti, nes veteranas, kaip ir jau veteranas. Jau 32 metai jau. Taip, tai po truputį karjerą leidžiasi į Saulėlydį. Dar 2 sezonų turi kontraktą su Zvezda. Ir spėčiau porą sezonų ir bus vienas geriausias Zvezdos žaidėjų, kad ir Rodas pasirašė vieną kitą žaidėją. Jo, jie pasiėmė iš Baskonijos Millerį McLintyre'ą, išsaugojo Jogo dos Santos, Kenaną pasiėmė turbūt iš Olympiakos, šitas žaidėjas bus vienas iš lyderių. Kaliničius grįžta, labai daug vidutinio lygio žaidėjų Zvezdoje, labai plati sudėtis, labai daug žaidėjų kiekvieną poziciją,
Bet Roką aš matau kaip vieną svarbesnių žaidėjų. Jo, kad ir jam konkurencijos tikrai bus, vėlgi, kad ir visi tie žaidėjai nėra pačio aukščiausio lygio, bet jie pakankamai geri. Ir, reikia pripažinti, pas Giedraitis nėra tiek jau žymiai geresnis už juos. Ir vėlgi, manau, jis išsaugos to geriausio žaidėjo statusą Serbijos klube. Nežinau, ar rinksi tos pačius skaičius, nes vėlgi sunku lyginti. Praeitą sezono pirmą pusę, pirmi mačai buvo gerokai geresniai paskutinieji. Taip. O šiaip apie lietuvius kas dar yra. Taip, iš Giedraičio tikimės dar tos 1-2 sezonų, kur jisai rinks. Jo, aš nežinau, bus ryškus. Kiek tu duotum jam taškų? Aš vis dar noriu tikėtis, kad jis yra dviženklio skaičiaus žaidėjas. 10-11 taškų su geru tritaškiu pataikymu. Jo, smagu. Kas dar Eurolygoje? Motijūną turim, ten apie daug ką kalbėti. Jeigu kalbant apie veteranus, tai čia būtent veteranas. Taip žaidėjas pasiekė savo, pabuvojęs yra Amerikoje ir toje pačioje Kinijoje užsidirbęs pinigų, bet... O dabar jisai yra pakankamai svarbus, aukšto lygio komandos žaidėjas. Turbūt niekas ir nepasikeis. Nepasikeis, aš irgi manau, statistika tokia pati kaip ir buvo. Gerai, ką turim? Sedekerskį dar turim. Sedekerskį. Čia įdomiau. Čia įdomiau, būtent, nes tai tikrai nenueinantis žaidėjas ir nežinau, ar tai dar kylantis žaidėjas, ar jis pasieks Amerikos aukštumas. Dėl Amerikos jau pradedu abejot, bet šiaip dar 26 metai. Tai taip, pakankamai jaunas ir faktas, kad Lietuvos sudėty, jei tik Sabonis nėra 4 pozicijos žaidėjas, jis užima tą poziciją. Neabejotinai. Ir reikia tikėtis, kad jis išlaikys savo gynybos lygį, koks jis buvo praėjusią sezoną. Irgi panašiai pas Roką Giedraitį pirmoji pusėje, kai buvo geriausias ir lyderiaujantis žaidėjas pagal atkovotus kamuolius. Todėl aš tikiuosi panašaus sezono ir, žinai, turbūt artėjom prie to, kad Sedekerskis galų gale užbaigs sezoną toj pačioj karjerą, toj pačioj Baskonijai kaip vienas geriausių visų laikų šio klubo žaidėjų. Taip, čia jau dabar jisai yra komandos kapitonas, būdamas 26 metų, 26 metų, atsiprašau. Taip. Ir Rapolui Leksika be abejo labai svarbu ir praeitą sezoną jisai prasitęsė su Baskonija, uždirbs po maždaug milijoną dar 5 metus. Ten kontraktas iki 29 metų pabaigos. Solidus skaičiai. Solidus skaičiai ir aš tikiuosi, kad jo jisai, kaip pirma sezono pusė buvo labai įspūdinga pastada praeitam sezonui, kai jisai dominavo rinkdamas. Teisingas žodis, dominavo tikrai, ja. Žinai, turbūt apie jį tiek, nes aš tikiuosi panašių skaičių, net dvigubas dublis, kad arti to būtų. Norėčiau tikėtis daugiau iš jo, ypač taškų, kad jis atsidurtų gal radare, kad pavyzdžiui iš Baskonijos ir kiti klubai norėtų jį perpirkti, kad tas kontraktas didelis neišgąsdintų. Ir pasakai, ko tikiesi, aš pagalvojau, gal aš norėčiau daugiau stabilumo ties tritaškio liniją, nes yra momentų, kai jis tikrai pataiko, bet dar galėtų patobulėti. Kad būtų tikrai karjeros, pavyzdžiui, 35% pataikymas iš to. Tikrai visai solidus kaip 4 numeriui. Ir jo, aš jam to ir palinkėsiu. O dabar galim dar biškį pakalbėti apie mūsų 2 pagrindinius žmonės, tai Sabonis ir Valančiūnas. Nuo kurio nori pradėti? Gal pradedam nuo Valančiūno, nes vis tiek pakeitė komandą žmogus. Ten daugiau yra ką pakalbėti. Pakeitė ir žinau, atskleidė man slapti šaltiniai pasakys taip, kad tu nepatenkintas tuo, kad jis pakeitė būtent šio klubu, kad norėjai pamatyti jį galbūt Los Andželo komandai kažkurioje. Ir vis dar tikiuosi ten. Ir vis dar tikiuosi. Taip, tai nežinau, iš žaidėjo pusės tai logiškas sprendimas. Per 3 metus 30 milijonų, tai tarkim po 10 sezonų viskas labai gerai. Tu esi veteranas, tu esi komandai, kuri tikrai nekonkuruoja dėl patekimo į playoffus. Bet tu gali rinkti statistiką, puikiai terpė būti lyderiu komandai. Žinai, būtent aš iš dalies net ir patenkintas, kad į tokią komandą pateko, nes netiko man tie skaičiai, kai Valančiūnas likdavo net ir be dvigubo dublio. Kažkaip aš įpratęs jį matyti su kokiais bent jau 17 taškų ar tai 20 ir bent jau 11-12 atkovotų kamuolių. O kai jis renka po kokius
11 ir 9 kažkaip primena labiau Sedekerskį, o ne praeities Valančiūną. Tai vat. Bet kaip žinau, mano slaptis šaltiniai teigia, kad tu nori, kad Valančiūnas liktų Vašingtono komandai. Na, aš manau, jis gali, gal klaidingas žodis atsiskleisti, nes jis jau padaręs viską, ką galėjo padaryti kaip ir. Bet man atrodo, jo, jis ir gali būti ne tik pagrindinis centras, bet ir pagrindinis žaidėjas. Galima Diskutuot galima, nes ten, žinok, Jordanas Poolas ir Kailas Kuzma nėra labai linkę ir norintis dalintis kamuolius su kažkuo. Na, tas tiesa, bet... Nu, bet pažiūrėsim. Jo, pažiūrėsim, kaip Valančiūnui seksis, bet turbūt kieno ateitimi mes esame labiau įsitikinę, tai Domantas Sabonis. Kokias tavo prognozės būtų? Nu, žinai, tas įsitikinę, aš manau, kad jis yra super stabilus, super žvaigždė NBA lygoje, viena iš stabiliausių, kur tu visada žinai, kad bus tie 19-20 taškų ir trigubas duglis, arba arti trigubo duglio. Ir jis vis tiek kažkur vinguriuos to MVP diskusijoje ir kas yra su Saboniu, kad man jau tai pradeda nepatikti, aš noriu kažkokio progreso, aš noriu matyti, pavyzdžiui, 25 taškus, 12 ir 10. Bet gal turbūt galima pakalbėti, ar jau ne per vėlu apie tai galvoti. Ne, aš manyčiau, kad tai yra neįmanoma vien dėl to, kad Sabonis tiesiog yra tokios faktūros žaidėjas ir jie dar turi De'Aaroną Foxą komandai, kuris yra ten pagrindinis atlikėjas pelnant taškus. Dabar tu labiau pasirašė DeRozan, kuris irgi norės savo kamuolio. Taip, tai žinai, Sabonis ten, sakyčiau, yra puolime, jis yra galva. Taip. Jisai valdo tą komandą, tai Foxas yra žaidėjas, bet jis yra labiau atakuojantis. Tai jo, viskas ten yra gerai, komanda su tikslai savo, nežinau, kadangi visi vakarai stiprėja, tas DeRozano pasirašymas labai itin neišsiskiria iš kitų. Kažkiek pridės. Kažkiek pridės. Turbūt kaip ir jo, nieks nepasikeis per daug, jie toliau konkuruos dėl play-offų, gal į juos ir iškart pateks. Kaip tu prognozuoji? Aš tai prognozuoju, tai. Bet, na taip, vakarai be abejo stiprus ir ar pateks čia klausimas, bet ar Sabonis toliau rinks daugiau trigubų dublių nei Jokičius? Galbūt irgi klausimas, bet labiau tikėtina, kad jis toliau rinks tos trigubus dublius, toliau turės pakankamai gerą statistiką ir... Nu, vėlgi, tikimės, kad jie prasimuš į playoffus ir gal kažką užkabins, nežinau, gal net antrąjį raundą. Gal net daugiausia, ką jie gali padaryti. Tai va, Valančiūnas ir Sabonis, aš linkiu sėkmės Valančiūnui persikelti Los Angeles Lakers, o Saboniui išvesti savo komandą į antrą atkrintamųjų etapą, ko aš visiškai netikiu. Malonu girdėti, Rapolai, matau. Tai va, tai gerai, tai apie krepšinį tiek. Einam dar pertraukėlę padarome ir dabar apie futbolą dar pakalbėsim. Taip. Nu tai ką, paskutinė dalis šito podcast'o, keliamės į futbolo sferą, į sportą, kurį mes mylim taip pat kaip ir krepšinį. O kai kurie galbūt ir labiau, neatskleisime kuris, nes turbūt ir taip aišku. Taip, tai ką, apie futbolą pradėkim gal nuo savaitgalio. Rimčiausių mačų, tai nežinau, Premier Lyga, Liverpoolis prieš Manchesterio United. Manchester įvykęs. Skambus pareiškimas, kad jie laimėjo tokių rezultatų, galbūt jau likęs praeityje. Nieko naujo, kad tokių rezultatų laimė Liverpoolis, bet... priminsiu, jie ir 7-0, nes nėra laimėję. Bet, kągi, mačas apylygis buvo, aš pamenu, tu man dar pats sakei, kad statistika apylygė buvo. Nežinau, Mohamedas Salah su įvarčiu, su 2 rezultatyviais perdavimais ir ką turbūt galima labiau kalbėti ne apie Liverpoolio kažkokį nuostabų žaidimą, o apie... Manchester United problemas. Taip, aš turbūt Casemiro išskirti norėčiau, nes visgi 2 pirmi įvarčiai krito po jo klaidų. Jo, tikrai taip, nes sakyčiau, net ir pagal tą statistiką mačo nesimato, kad United buvo labai ryškiai prastesnė komanda. Būtent, čia turbūt ir pagrindinis skirtumas, kad pas Liverpoolį dar dabar geri žaidėjai, pas United... Nežinau, ar stebėjai mačą? Nes akis kraštumą. Aš mačiau, kad pagal statistiką, nes iškart sakau, nežiūrėjau mačo, buvau užsiėmęs ir mačiau, kad Manchesteris net kamuolį kontroliavo daugiau. Tai kontroliavo, bet progom nepasinaudojo. Progom visiškai nepasinaudojo. Žinai, man ir kyla klausimas, galbūt
tos klaidos iškylančios iš buvusių legendų, to paties Kazimiero, kurie kažkada buvo pasiekę daug, gal jie turėtų išeiti iš klubo ir galbūt keltis į tą pačią Saudo Arabiją, nežinau. Bet kažką reikia keisti United. Reikia, aš nežinau ką, aš kadangi neslėpsiu, jau esu turbūt minėjęs, kad jis visai simpatizuoju Manchester United komandai. Vėlgi dabar nesu raudonas spalvas. Nu, ne dėl to aš dėliu šitos marškinėlius. Man tiesiog yra liūna, aš netgi buvau šiek tiek, sakyčiau, žymiai geresnių nuotaikų sezono pradžioje ir aš galvau, kad turim mes tų šansų, gal net ir į tą čempionų lygą išeiti. Kažkaip sugrįžti. O dabar vaizdas žymiai liūdnesnis ir ypač šitas mačas su Liverpooliu man tikrai. Atvirai kalbant, aš turbūt matau daugiau šansų pas United patekti į čempionų lygą per Europos lygą, tenais pasiimant trofėjų, nei kad patenkat į Premier lygos top 4. Tai vat. Nežinau, kalbant ką apie kitus Premier lygos gigantus, Man City's. Man City's, taip, aš gal apie Man City daug ką kalbėti nereikia, nes viskas užtikrinti 3 taškai pasiimti visose mačuose. Haalandas toliau muša įvarčius. Vat apie Erlingą Haalandą reikia pakalbėti. Vat tikrai tas jo tempas tų įvarčių ir vat mes norėjom pakalbėti apie tai, kaip jis dabar yra per žingsnį nuo Cristiano Ronaldo rekordo. Vat, nes ką pastarieji 2 mačai 2 hit reikia pelnyti, liko porą mačų dar pelnyti per juos kartu 3 įvarčius, kas jau net neskamba taip nerealistiškai ir jis taps greičiausiai 100 įvarčių pelnysių žaidėjų iš vieno klubo ir pamuštų Ronaldo rekordą šitą, pastatytų žaidžiant už Madrido Realą. Žinai, ir man tai kyla klausimas, gal karjeros pabaigoje jau Haalandas daugiau ir turėtų įvarčių nei tas pats Ronaldo. Taip, jisai teko žiūrėti apie 260, dar pridėkim keletą įvarčių. Ir jam dar liko iki Ronaldo amžiaus 15 metų, ne kažkur? 15 metų, taip, nes Ronaldo 39. Primink, kiek Haalandui metų? 24, neklyst. Rodas nesiniai. Jo, arba 24, arba 25, 24 jam yra. Tai būtent 15 metų. Matematiškai jis turėtų pasiekti. Jeigu išlaiko tokią pat formą, kas realistiškai jau atrodo. Ir aš netgi sakyčiau, kad gal ir 1000 jisai galėtų. Galbūt pirmas žaidėjas oficialiai pasiekė šį skaičių. Nes jeigu pasiektų 1000, tai čia būtų wow visoje Norvegijai. Norvegija tokia atrodo, ne visai futbolo šalis, taip, būtent apie tą reikia pakalbėti. Ir va šitas jaunuolis, tikrai stebina visom įmanomom prasmėm. O kaip ir sakiau apie patį Man City, tai ten daug nėra ką kalbėti. Pergalės renkasi. Man rodos, aš ir buvau praėjusį podcastą sakęs, kad tikėjausi iš jų trofėjaus Premier lygai. Tai nieko keis. O šiaip tai, nežinau, galim gal į Bundeslygą biškį. Jo, galim apie kitus čempionus pakalbėti. Jo, apie kitus čempionus galėsim pakalbėti, o šiaip noriu pakalbėti apie Bundeslygą, nes mažiausiai dėmesio skyrėm per pirmus 2 podcastus. Ir jo, yra dar tas mačas vienas, bet pradėkim nuo čempionų. Gerai užvedėjai. Leverkusenas suklupo. Jo, po 35 mačų Bundeslygui pagaliau pralaimėjo visą praėjusį sezoną, kaip žinom, nebuvo nei vieno pralaimėjimo patyrę. Ir dabar galbūt net kiek netikėtai, nes jie pirmavo 2-0, gan užtikrintai. Ir tada vienas momentas, net ne vienas, 3 momentai ir jie jau atsilieka mačo pabaigoje po 2 puikių Luizo Pentą įvarčių. Ir nežinau, ar tada verta tikėtis iš Leverkuseno to paties sezono, kaip kad praėjęs. Galbūt aš jau norėčiau tikėti, kad Xabi Alonso galvoja apie išėjimą. Be abejo, dar ne taip anksti sezono pradžioje apie tai kalbėti, bet tai man tik labiau įtikina, kad po šio sezono tikrai jis jau bus kitame didesnėme klube. Aš irgi taip manau. Nes žinai, Leverkusenas, kad kiek tu gali sakyti, laimėjo čempionų titulą, bet tai vis tiek mes nesakysim, kad čia yra didelis klubas. Taip, jei neklysiu, jie per praėjusį sezoną laimėjo tiek pat trofėjų, kiek prieš tai per visą istoriją. Taip, tai apie tai reikia pašnekėti. Tai žinai, vėlgi, aš nesakau, kad nesitikiu iš jų Bundeslygos aukštumų. Manau, jie tikrai gali ir
neskau veikiausiai, bet turbūt paims titulą, nes Bayernas, kad ir laimėjo būdų mačus. Nu, aš, žinau, tau ir galėčiau su tavim pasiginčyti. Paprieštarausi? Nu, aš vis tiek Bayerną aukščiau dedu. Nu, čia jau ginčytis galima, nes vėlgi, kaip ir aš negaliu su tam ginčytis, bet atrodo, kad Bayernas, jie nieko per daug nepakeitė. Jo, ir Bayernas neįtikina, o čia su jais yra problema. Būtent abidvi tos pergalės jos nėra taip lengvai pasiektos, atrodo, grumtasi iki paskutiniųjų, kažkaip laimėta, ten pirmas mačas 3-2 prieš Wolfsburgą, kaip ir, na, nėra tai silpna komanda, bet komanda prieš kurią norėtų laimėti. Užtikrinčiau, tikrai ne paskutinio minutėms spręsti reikalus. Taip, dar buvo vienas labai geras mačas. Jo, Stuttgartas prieš Mainzą. Wow, varžybos. 3-3 baigėsi. Nu ką, galbūt sezono mačas, galbūt anksti taip teikti, bet nu tikrai, ta prasme, aš norėčiau matyti daugiau tokių rungtynių pasaulio ir Europos čempionatų. Na taip, 6 įvarčiai, virš 7,5 kaip čia, expected goals, tikėtinų įvarčių. Rodos 20 smūgių vartų plotą ir ten galėjo būti gerokai daugiau įvarčių, jeigu ne skersiniai ir štangės. O ko labai daug buvo šiam matyti. Tai ir svarbiausia įtampa iki pat mačo pabaigos, tai tik tais paskutiniam minutėm išsigelbėjo Mainzas. Na ir pas įvarčiai. Neblogi, žinau, tikrai kad matėjai. Taip, aš mačiau ištrauką, tikrai, aš pačiai nesupratau, kodėl mes turim šiandien per podcastą kalbėti apie šitą mačą, bet parodė man ištrauką, tai tikrai tik geriausi žodžiai apie šitą mačą. Taip. Bundesliga turbūt viskas, apskritai turbūt didysis futbolas viskas, galim pakalbėti apie... Nu, žinai. Švelniai tariant mažesnį futbolą. Apie švelniai tariant mažesnį futbolą dar spėsim pašnekėti, dabar žiūriu. Nu, realiai galim iškart ir keltis, kas pas mus vyksta. Iš futbolo turbūt mažai. Įvyko Jessica Shy koncertas, o tikrai gražus renginys, tikrai žavi dainininkė, viena geriausia. Tikrai tikiu, kad tu jame buvai. Tikrai nebuvau, gaila. Nors gaila. Girdėjau labai daug gerų atsiliepimų, bet kas atsitiko, tai man šiek tiek komiška. Mes dabar turim varžybas rytoj su Kipru, Lietuva Kipras, ir mes žaisim ne Kaune, o Marijampolėj vien dėl to, kad per koncertą nebuvo užtikrinta apsauga vėjai. Ir jinai buvo taip švelniai tariant sutrypta. Švelniai tariant sutrypta. Ir jo, šiandien oficialiai prieš maždaug valandą paaiškėjo, kad tikrai nežaistų varžybų Kaune. Žinai, iš vienos pusės gal ir su derama pagarba tinkamesnis stadionas Kiprui Sūduvoj, Marijampolėj, atsiprašau. Nes, na tai šalis ne pačio aukščiausio kalibro, švelniai tariant. Nu, ta prasme, žinai, ar mes Kaune galim tikėtis daugiau nei 6,000 žiūrovų, kiek telpa Marijampolė, aš stipriai abejoju. Tai va būtent. Tai dėl to taip, tiesiog, žinai, visada smagu žaisti savo geriausiam stadione rinktinės varžybos. Jo. Ir tokį mes kol kas dėja, bet tik Kaune turime. Jo, nes ar jis Vilniui bus, na, nu, čia dar turbūt pas kiekvieną lietuvį skirtingą nuomonę. Aš dabar taip pasakysiu, aš tikiu, aš esu labai didelis optimistas šiuo klausimu, aš noriu to viso komplekso, aš noriu nacionalinio stadiono su bent jau 20,000 vietų, aš noriu naujos arenos Vilniaus Rytui, kuri yra žadama, ir aš tikiu, kad tai bus, tiesiog norėčiau, kad tai vyktų greičiau, negu mes visi manom, kad tai vyks. Jeigu įvyks. Kad mes po 4-5 metų jau galėtume mėgautis aukščiausio lygio futbolu tam stadionui. Vilniečiai, mes Vilniečiai. Tai Vilniečiai sostinė. Man norėtų, aš pats kaip Vilnietis iš ties norėčiau pamatyti, bet nebūsiu toks optimistas, pasakysiu, kad kol kas man pakaktų, jeigu Lietuva laimėtų prieš Kiprą. Bet nežinau, kokios tavo prognozės būtų šiam mačui. Tu nustebsi, bet aš manau, kad Lietuva laimės rungtynes. Lietuva laimės prieš Kiprą rytoj. Nors ir neturim gynėjčio. Taip, pabrėžti. Gaila. Na, vėlgi, kad yra labai jaunas turbūt, ne tik perspektyviausias, bet ir jau geriausias žaidėjas Lietuvoje. Lietuvos, tiksliau. Na, trauma jo negali žaisti, bet aš tikiu, kad tai nepamaišys Lietuvai pasiimti 3 taškus prieš, na, akivaizdžiai nacijų lygos silpniausią komandą jų grupėje.
jeigu čia nepasiema, tai turbūt apie tokius varžovus kaip Rumunija net neversta. Neverta tada iš vis kalbėti. Tai aš netgi prognozuočiau rytoj 2-0. 2-0. Tikrai skambu visai, bet... Na, kaip ir, bet tai Kipras. O tuo pačiu, tai ir Lietuva. O kokios tavo prognozės? Dar jau baiginėjom podcastą, tai vis tiek būtų, manau, žiūrovams įdomu sužinoti. Aš tikiuosi tokio atsargaus futbolo, kad ir žinau, kad Lietuva turėtų atakuoti, nes Kipras nei gynybiškai, nei puolimo atžvilgių nėra pajėgi komanda. Aš manau, 1-0. 1-0. Lietuva. Lietuva, taip. Aš irgi taip tikiuosi. Nu, pažiūrėsim, kaip ten turiu visai nemažai draugų, kurie rytoj vyks į Marijampolę. Jie turėjo važiuoti į Kauną, tai man labai įdomu, kaip tas vaizdelis. Žinau, kad marijampoliečiai labai myli savo Sūduvą, tai rinktinė turėtų irgi atvykti palaikyti. Ir aš tikiuosi, kad stadionas, kad ir mažas, bus sausakimšas ir ten bus malonu būti. Taip, ir mums buvo malonu būti čia su jumis, podcastą uždarysim turbūt šiuo momentu, nes pakalbėjom apie viską. Jo, aptarėm svarbiausius momentus, pabandėm per daug neišsiplėsti apie tuos visus bendrus rezultatus ir galbūt čia ir būtų jums klausimas, pakomentuokite, ką manote, kad mes turėtume labiau akcentuoti, nes pagalvom, kad verta daugiau susitelkti į tokius konkrečius epizodus, ar tenais žaidėjų pasirodymus, ar kaip kad Stuttgarto atveju puikius mačus. Nes bendrai apie viską mums patiems kartais nėra įdomu šnekėti, ten perbėgti per visas ypač futbolo lygas. Kartais yra kiek sunkiau, todėl mes kalbam apie tai, kas mums yra įdomu ir bandom tą ištransliuoti jums. Ir tiek, kas tikrai yra įdomus epizodai, pavyzdžiui, Stuttgarto ir Mainzo varžybos. Pasižiūrėk. Jo, jeigu netikit, pasižiūrėk. Jo, apie krepšinį turėjom šiandien temą, apie krepšininkus. Aš manau, čia irgi toks dalykas, ką mes darysim dažniau, ne tik su krepšiniu, ir apie futbolą turėsim. Visada podcast'e stengsimės turėti temą, kurią ilgai plėtosim, apie 20 minučių kalbėsim apie ją, o visą kitą tiesiog pakalbėsim apie aktualijas ir panašiai. Aišku, galima tikėtis iš mūsų ir teminių podcastų, kur žadu jau 3 podcastą, bet jie bus. Apie Eurolygą pakalbėsim, apie Čempionų lygą pakalbėsim, apie NBA pakalbėsim. Galbūt net apie tą pačią Jonovą pakalbėsim. Apie Jonovą ir LKL gal irgi pakalbėsim. Tai va, nežinau, tiek būtų. Jo, turbūt dėkui už dėmesį. Man buvo šiandien labai malonus taip kalbėti. Šiandien man irgi ypač tai malonu. Ir jo, įvertinkit mūsų naują studiją. Galimai kitam podcast'e vėl grįšim į seną, bet tikrai galimai į kitą dar trečią. Jo, bet šiaip čia bus ir iš čia podcast'ų, tai įvertinkit. Tai ką? Gerai. Sėkmės, iki. Gerai.